niekas. Aš pati galiu tik tai save įsižeisti, kad kai man kažkas kažką pasako ar kažką padaro, arba aš priemu tai kaip įžeidimą, arba nepriemu. Kai baigėsi pirmas kursas universitete, tiesiog nusprendžiau, kad vasarą noriu padirbėti Graikijoje padavėją, tai viską palikau čia ir trims mėnesiams viena išvažiavau į Graikiją. Iš pradžių buvo sunku ir kai tik tai buvo ta pati pradžia, tai man mama iš karto pasakė, kad pasiruošk, bus sunku. Aš iš pradžių nesupratau, ką tai reiškia, bet vis dėlto jo, tu turi būti pakankamai stiprus, budrus, protingas ir nepasiduoti kai kuriuose vietose. Kai buvau penktoje klasėje, kelis metus profesionaliai sportavau dzido, taip pat kelis metus profesionaliai sportavau krepšinį, šiuo metu sportuoju muay thai. Tai tikriausiai savo mokyklos išleistuvių nepamiršiu niekada, kada pasiėmiau diplomą ir supratau, kad prasideda savarankiškas gyvenimas. Ir tas iš tikrųjų ir jaudino, ir šiek tiek baugino, bet tai buvo nepaprasta akimirka. Aš galbūt taip nemėgstu planuoti ateitį, gyvenu šią dieną, tikiuosi sulaukti rytojus, o kai bus po 20 metų, pamatysim. Iš tikrųjų nepasakyčiau, kad nerandu laiko, trūksta laiko. Kartais labai trūksta laiko tiesiog sau, pabūti su savimi. Stengiuosi kas kart vis dėlto ištaikyti progą ir pakviesti save į pasimatymą. Anksčiau turėjau ir ne vieną, bet kažkaip, kol augi, bręsti, sugebi susigyventi su tais kompleksais, pamilti save ir iš tikrųjų galbūt vienas toks dalykas, kuris vis dar mane erzina, tai būtų mano šypsena, kreivi dantis, bet jau visai netrukus juos tiesinsiu, tai labai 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 laukiu. Nuostabi, iš tikrųjų nesenai grįžau po kelionės aplink Lietuvą, tai atradom visai kitokią Lietuvą. Tai mūsų toks buvo kaip ir vasaros projektas.